Ar žinojate, kad 9 iš 10 vartotojų negrįžta į jūsų tinklapį? Tada įmanoma susigražinti tuos, kurie yra potencialūs jūsų klientai. Taip, potencialus klientas aplanko jūsų tinklapį, tačiau dėl tam tikrų priežasčių jį palieka. Tiesa, jis palieka pėdsakus, kuriais galite jį nusekti padedami remarketingo. O sugrįžę vartotojai yra labiau linkę pirkti. Mes SEO Helis.